Labą dieną. Labą. Taip, ponia Karbauski, šiomis dienomis paviešinot naujos informacijos apie buvusio ministro Roko Masiulio ryšius su jo aplinko žmonėmis. Kodėl daro tai dabar, o ne tuo metu, kai jis buvo ministras? Kai buvo ministras, mes jam uždavinėjom klausimus, atlikdami tokį parlamentinį tyrimą, tiesiog ne tyrimą, o kontrolę, sakykime, kaip ministrui. Daug klausimų, daug sykių jis atsakinėjo Seime. Mes pastebėjom, kad tie darbai toj ministrijoje, kurie jis vadovavo, nevyksta arba vyksta labai blogai. Tas procesas tęsėsi kokį 1,5 metų iki jisai buvo, nebebuvo ministru. Tai yra po metų pradėjom pastebėti, kad niekas nevyksta, o daug labai kalbų, tuščių kalbų. Tai čia ta istorija kiek susijusi su ministru. Bet čia šnekam ne apie tai, ne apie laikotarpį, kuriame jis buvo ministras. Čia yra įvairios pareigos ir Leo LT, ir Visagino atominiai elektriniai ir Klaipėdos naftoje. Bet tai jūs kalbate apie tam tikrus žmonės, kurie ėjo, tarkim, na, lygiai grečiai, tarkim, taip, su ministru. Taip. Bet iš kitos pusės kartais sako žmonės, kad, na, tai gerai, tai jeigu yra patikimi specialistai, jeigu iš tiesų yra geri specialistai, patikimi taip žmonės, tai gal tiesiog tas žmogus nori susistatyti savus, kad iš tiesų vyktų darbas. Taip, kai mes paskelbėm lentelę, tai tokių kalbų galėjo būti, bet dabar pradėjom skelbti istorijas. Ir šitos kalbos tikriausiai nustos, nes iš tikrųjų istorijos apie tai, kaip švaistomi buvo valstybės pinigai, tiesiog 100 milijonų, vienuose kituose projektuose, kaip žmonės pereina iš vienų įstaigų į kitas įmonių, turiu minį, kada ten atsiranda nauji projektai, SGD terminalas, čia reiktų pasakyti, suskystintų dujų terminalas Klaipėdoje, kuris būsų ekspertų Lietuvos ir energetikos ministro nuomonė ir taip toliau padaryta yra žala valstybei 200 milijonų eurų. Tai vėlgi visi tie personažai yra tame projekte. Bet tai, ponia Karbauski, jūs buvot valdantieji, čia buvo jūsų ministras, jūsų vyriausybės ministras. Tai kodėl buvo leista tai daryti? Tai buvo mūsų klaida. Šitas ministras yra viena didžiausių klaidų, kuri padarytas formuojant vyriausybę, tai yra akivaizdu. Jo įvaizdis buvo priešingas jo realiai veiklai. Dabar mes turim galimybę tą pamatyti. Mes labai džiaugiamės, kad daug visuomeniai yra žmonių, kurie siunčia informaciją ir tos informacijos yra labai daug. Aš galiu pasakyti vieną, kad mes skelbsime pastovi naują ir naują. Bet tai gal į teisėsaugą reikia kreiptis ir kad tada pradėtų? Mes tas dokumentas, kuris buvo paruoštas ketvirtadienį atidavimui, jis dabar vis pildomas, nes nauji ir nauji dokumentai. Bet į STT jūs kreipiatės? Taip, STT. Dabar... į prokuratūrą taip pat kreipsimės. Tai kreipsitės. Dabar kitas dalykas. Jūsų pasitraukimas iš seniūno ir iš frakcijos seniūno ir iš kultūros komiteto pirmininko pareigų. Kodėl jūs traukiatės? Ne, tai reiktų pasakyti vieną, aš esu ir Valstiečių Žaliųjų sąjungos pirmininkas ir štabo vadovas rinkimo. Iš tikrųjų, propaganda, kuri pilasi mūsų atžvilgių, neigiama propaganda, mums yra tokia, kad žmonės tiesiog nebežino, kuo tikėti ir nebežino, net kartais maišosi situacijai. Pavyzdžiui, kada pensininkė pradeda klausti manęs ar kito žmogaus, kodėl te gauna 3 eurus papildomai šiais metais, kada tikras ta suma yra 33,5 euro. Tiesiog sako, o mums televizijoje tai sakė 3. Bet reikia, tiesiog žmonės taip tiki tą propagandą ir šitoje situacijoje be abejonių daug informacijos, kuri nepasieka žmonės vėlgi tiem patiems pensininkams. Na gerai, bet pasitraukimas. Aš pabaigsiu, tiem patiems pensininkams virš 75 metų nuo Liepos 1, pavyzdžiui, nebereiks jokių priemokų mokėti prie vaistų, tai yra sprendimas, kad jie gaus vaistus nemokamai kompensuojamus, tai vėlgi apie jį pensininkai nežino. Tai ką jūs darysit, kaip tai susijęs su atsitraukimu? Atsitraukimas yra tame, kad mes turim turėti daugiau laiko, aš pats turiu turėti daugiau laiko važiuoti pas žmonės. Aš tikrai labai mažai turėjau laiko tą daryti 3 metus, bet dabar tą turiu daryti, nes kitaip iš tikrųjų žmonės bus apbūti ir rinkimus tikrai gali laimėti tie, kurie tą Lietuvą skandino skolose. Bet iš kitos pusės, tai tarkim, jūs laimėjot, jūs dar turit pusmetį gerą, pusmetį darbo, kuris galėtume daug darbų padaryti, o jūs dabar du kaip ir mojat ranką ir sakot, ne, aš važiuosiu. Ateiskite, vyriausybė dirba, Seimas dirba, komitetas taip pat dirba. Ir šitai situacijoje nereikia sureikšminti manęs, aš tikrai nevadovauju vyriausybėje, aš tikrai nevadovauju kažkiem tai procesams Seime. Yra seniūno poste mane gali pakeisti tikrai ne vienas žmogus. O kas galėtų pakeisti? Nes tarkim, ponia Širinskienė sako, kad ne. Ne, mes kol kas nedarėm sprendimo, bet kokiu atveju rasime, tų kandidatų tikrai yra daug. Šiandien galima teikti, kad po tų 3 metų, kurie praėjo, mes išugdėm visą plejadą tikrai stiprių politikų ir bet kuris iš jų gali tikrai mane pakeisti be jokių problemų. Kultūros komiteto pirmininko poste taip pat yra, kas mane galėtų pakeisti. Tai jokių problemų valstybei ir darbams, kuriuos mes esam pradėję,
nekils. Svarbiausia yra vienas dalykas, kad žmonės suprastų, kas yra tiesa, kas yra melas. Ir labai trumpai, tarkim, ponas Skvernelis, jūsų na, siūlymą galbūt prisijungti ir eit kartu kaip pirmuoju, nu, aš nežinau, numeriu rinkimus, kol kas neatsako. Ką jūs į tai, jeigu jis neis? Tai pirmas dalykas, tokio klausimo mes nesvarstėm. Man buvo užduotas žurnalistų klausimas, kas galėtų vesti sąrašą, jeigu Saulius Skvernelis dalyvautų rinkimuose. Aš sakiau, jisai turi didžiausią reitingą pagal logiką, jis ir galėtų vesti, bet pagrindinis klausimas yra, kurį turi atsakyti Saulius Skvernelis ir aišku medikai, kurie padeda gydytis sunkia lyga, tai yra, ar jis galės iš viso dalyvauti rinkimuose. Tai yra, pirmiausiai, tas bandymas dabar sakyti, priėmė, nepriėmė siūlymą. Saulius niekada nekeldavo klausimą, ar pirmas, ar antras, ar trečias, ar dešimtas yra dalykai svarbus. Tai yra žmonės, su kuriais tu eini, yra vertybės, kurias tu atstovauji ir yra tie darbai, kuriuos tu nori padaryti. Tai yra komanda yra, darbai daug darbų padaryta, yra ir klaidų, be abejonių, bet darbų mes norim padaryti toliau, daryti, tęsti tuos darbus, kurie yra pradėti. Ir aš manau, kad Saulius, aš tikiuosi labai, kad jis pasveiks ir kad galės dalyvauti kartu su šitą komandą, su kuria mes ėjome rinkimus 16 metais. Dėkui už pokalbį. Ačiū.